Sveiki, čia mes. Dar nesekmadienis, bet ore tvyro tokie jausmai, kad neištvėrėme jais nepasidalinę anksčiau. Juk ne už kalnų ir Valentino diena. Diena, kurią greta vienas kito nori praleisti tikri įsimylėjėliai. Beje, Rožinio Valentino diena tai toks praėjusios kadencijos pavadinimas. Na dabar tikrai reikėtų keisti į Žaliojo Ramūno dieną ar kažkaip panašiai, kad mes neatsiliktume nuo naujienų. Dovanoti, žinoma, tada būtų galima tik megztus dalykus, o susitikimams nereikėtų būtų valandai, pakaktų ir Range Rover valandai. Pavyzdžiui, mintis, Uber vairuotojai turintys Range Roverį nuveža įsimylėjėlių poreliai nuošalesnę vietą, palieka variklį veikiantį, kad šilta būtų, skaitliukas sukasi, o patys telefone žiūri naujausią Westvolto seriją. Štai, prašau jums variantas. Šiandien apie meilę ir meilužes. Juk šie dalykai visada yra greta. Ir mūsų top šešetukas. Politikai, kuriems šiek tiek nepaėjo su meilužėmis. Būtent dėl to čia nėra liberalo, tai yra, atsiprašau, susispendavusio liberalo Gintaro Steponavičiaus, kuriam su potencialia meiluže nepaėjo katastrofiškai. Bandymas įsivilioti ekspertę Mildą į viešbučio kambarį žlugo, o garsiausia Lietuvoje politinio sekso istorija apsėjo be sekso. Ne, šešetuke yra galbūt nežinomų pavardžių, bet istorijos vertos dėmesio. 6. vieta. Buvęs Los Andželo meras Antonijo Villarogoisa. 2007 metais karštą naujieną apie tai, kad jis ruošiasi skirti su žmona, nes turi meilužę, pirmasis pranešė vietinis Telemundo televizijos kanalas. Televizijos vadovai sveikino žinių vedėją Mirtalą Salinas ir stebėjosi jos sugebėjimais gauti tokią slaptą informaciją. Maža smulkmena, žavioji žinių vedėja ir buvo toji mero meilužė. Va čia tas dalykas, kai darbas ir malonumas tikrai netrukdo. 5. vieta. Veinas Hėjis 80-ame dešimtmetyje buvo vienas įtakingiausių Amerikos politikų ir galingiausių žmonių kongrese. Jo politinė karjera nuėjo šunį ant uodegos, kai žurnalistai pakalbino buvusią jo sekretorę Elizabeth, kuri prisipažino, kad buvo įdarbinta kongrese ir gaudavo priedus vien todėl, kad būtų Hėjo meilužė. Aš nemoku spausdinti, aš nemoku tvarkyti dokumentų, aš netgi nežinau, ką sakyti pakėlus ragelį. Kalbėjo supykusi sekretorė. Na, apie žmonės, kurie nežino, ką kalbėti pakėlus ragelį, mes irgi turime savo nuomonę. Kodėl jis supyko? Nes kongresmenas išsiskyrė ir vedė ne ją, o kitą moterį. Bet jis supyko ne dėl to. Supyko dėl to, kad negavo pakvietimo į vestuves. Pagalvojai, kokia neteisybė, juk tokią dieną jinai taip norėjo pabūti greta. Kitoje istorijoje vestuvėmis net nekvepėjo, bet ovalinis kabinetas virto oraliniu, kai Monika Levinski suteikė Billui Clintonui šiek tiek daugiau nei stažuotoja turėtų suteikti Amerikos prezidentui. Clintonas viešai pareiškė neturėjęs seksualinių santykių su ta moterimi. O po to gana genialiai išsivartinėjo, sakydamas, kad jeigu ovalinėme kabinete jis būtų daręs tai, tada skaitytųsi. O kadangi jam darė, tai nesiskaito. Amerika suabejojo ir pamėgino pašalinti Clintoną iš posto, bet vis dėlto senatorių nuomonė, kad kai tau daro, tai nesiskaito, buvo stipresnė ir prezidentas liko poste. Na, o Monika Levinski tapo rankinukų dizainerė, Londono ekonomikos mokykloje baigė socialinę psichologiją ir galbūt apsigynė disertaciją tema Pasidaryk pats, išdykavimas kaip politinis katalizatorius Baltuosiuose rūmuose. Arčiau mūsų marškinių. 3. vietoje Viktoras Uspaskich ir jo haremas. Pas mane būna daug svečių, ypač merginų. Kas langus valo, kas sriubą verda, sakė Viktoras Uspaskich. Buvusi gimnastė ir šokėja Andželika Filipovič tik per teismus išsireikalavo nebūti vadinama Uspaskicho meiluže ir įrodė, kad darbą ūkio ministerijoje, butą ir prabangų visureigį, taip, girdėta linija, gavo dėl to, kad turi gerą galvą. Bet vat ką su gera galva veikti pas Viktorą, mes iki šiol nežinom. Antroje vietoje socialdemokratų titanas Algirdas Mykolas Brazauskas ir impozantiškoji bufetininkė Kristina. Susipažino jie sporto rūmų bufete ir nuo to laiko Kristinos reikalai ėmė sparčiai gerėti. Iš bufeto vedėjos algos pavyko suprivatizuoti draugystės viešbutį, nes vsio zakonna. Va, čia buvo užmojis, va čia buvo vyras. Viešbutį mylimai moteriai padovanoja, o dabar geriausiu atveju džipą. Ir tai net ne padovanoja
perskolinalizinguoja, duoda pasivažinėt per dėdę skregos. Na, o viešbutyje pagal nutilėjimą ėmė vykti visi socdemų ir oficialūs Vilniaus renginiai. Tarnybinės etikos komisijai pagal žanro klasiką, žinoma, niekas neužkliuvo, nes pasak jų, meilužė tai ne giminė. Na, o ir šiaip, nežudysigi romantikos. Kaip įprasta žanro klasikai, mėgstamiausi Kristinos Brazauskienės automobiliai, galingi visureigiai. Na ir pirmoje vietoje savaime aišku kas. Nacijos lyderis su trenksmu laimėjęs paskutiniosius parlamento rinkimus. O apie užsimezgusi romaną su gražuolė, kuri papildė jo partijos gretas ir tapo parlamento nare, kalba visa šalis. Kai ji greta, ramu jam pasidaro. Apie tokią didžią meilę teta Beta galėtų pasiekti ne vieną pasaką. Spaudai tai paviešinus, jis pareiškė, kad istorijoje apie jo santykius su gražuolė iš jo partijos nėra nė žodžio tiesos. Tačiau yra užfiksuota, kad labai dažnai jį greta jo politiniuose ir viešuose renginiuose. Puikiai žinote, kas jis toks. Pirmoji vieta – Vladimiras Putinas ir Alina Kabajeva. O ką jūs pagalvojat? Tiek šiam kartui. Kitą laikykitės ten epizodą. Mūsų Patreon rėmėjams pristatysime jau šeštadienio ryte. Jeigu dar tokiais nesate, tapkite dabar. Taip pat prenumeruokite mus YouTube kanale, sekite Facebook'e ir nepamirškite, lietuviais esame mes gimę. Iki greito ir laikykitės ten.